Lažybos. Top sport. Prieš sezoną Vilniaus Žalgirį papildęs Modestas Vorobjovas yra tikras vilnietis. Kilęs ir augęs Lazdynų rajone, čia jis gyvena ir dabar. Tiesa, gimtojo miesto futbolo klubo duris jis pravėrė tik būdamas 23. Vilniaus Žalgiris visą laiką man imponavo, nes čia yra Lietuvos futbolo flagmanas, taip sakykime, ir tiesiog galbūt nesigavo anksčiau, gavosi dabar ir aš esu tikrai laimingas, kad man pavyko. Ne iš tų atvejų, kai galbūt labiau tėvai nori negu vaikas, aš visą laiką pats troškau lankyti tas treniruotės, kartais netgi neleisdavo tėvai, norėdavo gal pasaugoti kaip vaiką, kad ar pamiegotų ilgiau, ar pabūtų namie, tai čia iniciatyva jau nuo mažų dienų ėjo grinai iš manęs. Jisai buvo tiesiog futbolo treneris ir dėl to taip gavosi anksti pradėti lankyti treniruotės. Vos 4 pradėjęs lankyti futbolo treniruotės su vyresniais 6-mečiais, sulaukęs 9, jis artimuosius jau versdavo šypsotis, užtikrintai kalbėdamas apie tai, kad jo ateitis futbolas. Tėvai visą laiką prisimena istoriją, kai manęs klausdavo, man buvo 8 ar 9 metai ir manęs jau tada klausdavo, kuo aš noriu būti ir aš visą laiką sakydavau, kad futbolistų, dabar jau sakau futbolininkų, nes futbolistai kiemė žaidė. Aš manau, kad nuo mažų dienų kažkaip įsivaizdavau save, gal daugiau svajodavau, bet artėjant tam amžiui, kai artėja vyrų futbolas, aš pradėjau suprasti, kad futbolas bus mano darbas. Futbolo kamuolys Modestą lydėjo visur. Ir prieš, ir po treniruočių jis vėdinį gainiodavo kartu su kiemo draugais, o vykstant rimtoms rungtynėms įsitaisydavo priešais televizorių. Per televiziją be abejo žiūrėjau, atsimenu dar iki dabar, kai žaidė Lietuvos rinktinė prieš italus, kai įmušė Danilevičius pirmą įvartį po skerso, Česnauskas skersas, man atrodo, dar buvo. Ir aš atsimenu, kaip mes žiūrėjom, brolis, tėtis, vėlai vakare žiūrėjom tas varžybas. Tai įstrigo šitas įvartis, nežinau, kodėl būtent šitas, bet būtent jisai įstrigo mano galvoje. Kiek atsimenu, tai būdavo emocingas stebėjimas ir aš, ir tėtis, ir brolis žiūrėdavom taip emocingai, nenustikdavom vietoje. Kiek paaugęs, jis suprato, kad norint siekti aukščiausių tikslų, atėjo metas palikti Vilnių. Tai būdamas 14, jis atsidūrė Šiauliuose, o prieš tai laimę bandė Nacionalinės futbolo akademijos atrankoje, bet čia jo talentas nebuvo įvertintas. Imdavo tos vaikus iš skirtingų komandų Lietuvos, 12 metų mes buvom, man atrodo. Ir būdavo ten tie etapai, pirmas, antras, ir tiesiog manęs neatrinko. O Vilniuje neužteko treniruočių, būdavo 4 gal treniruotės per savaitę. O jau tam amžiui aš supratau ir norėjau daugiau tų treniruočių. Jie gal geriau ten supranta jų savo atrankos tą sistemą, bet kaip mes matom, didžioji dalis, sunku pasakyti procentais, bet tikrai didžioji dalis tų futbolininkų, kurie pateko į geriausią Lietuvos, taip vadinamą akademiją, jie niekur dabar nežaidžia. Tai aš nemanau, kad tai pasiteisino. Modestui ne tik buvo užvertos NFA durys, bet jis niekuomet nežaidė šalies jaunimo rinktinėse, net nepaisant to, kad A lygoje Šiaulių komandoje debiutavo būdamas vos 17. Po pirmų kartų, kai nekviesdavo, kažkaip susitaikiau, kad gal esu kviečiamas nesportiniu principu. Ir nežinau, po to gal supratau, gal kad ta rinktinė man, nežinau, joje norisi aišku žaist, bet galbūt daug aš neprarandu nedalyvaudamas tose varžybose, nes jausdavau, kad tas nekvietimas ne dėl to, kad atsižvelgiant į sportinius kažkokius tai rezultatus, bet galbūt yra kažkokios kitos priežastys, kurių man nieks neįvardino. Siekiant savo svajonės, iššūkių buvo ir daugiau. Vienas tokių negailestingas medikų verdiktas. 2014 metais žaidėm prieš Atlantą išvyko ir man lūžo padikaulis. Atrodo, trauma nėra tokia, po kurios žaidėjai baigia karjeras, tai normali trauma, po kurios greitai praeina reabilitacija ir tęsia žaidimą. Bet mano trauma buvo su pasekmėm, užsispaudė nervai, kojos ir girdėjau gydytojų prognozes tokias, kad daugiau nebegalėsiu žaisti futbolo ir kad vienintelis dalykas, ką galiu daryti su futbolu, tai galbūt pradėti treniruot vaikus, o man dar pačiam reikėjo trenerio, nes aš buvau labai jaunas. Ir tai buvo pats turbūt sunkiausias metas mano gyvenime, kai atrodė, kad viskas, nebesugrįšiu į futbolą. Laimei, šios gydytojų prognozės neišsipildė ir išsigydęs traumą Modestas vėl sugrįžo į aikštę, o jo sėkmingas žaidimas Šiauliuose neliko nepastebėtas. 2016 metais jis savo gretas pasikvietė Trakai, kuris atsiskleidė visų gražumu ir pastaruoju metu buvo vienas ekipos variklių. Prisiminsiu žygį Europoje 2017 metais turbūt, kai patekom į trečią etapą, kai laimėjom baudinių serijoje prieš
švedų Norčioping. Prieš šį sezoną Modestas Vorobjovas oficialiai tapo Žalgirio šeimos nariu, tačiau tarp sezono metu netrūko kalbų apie jo galimą persikėlimą į Rusiją. Futbolininkas sutiko atskleisti užkulisius ir papasakojo, kaip viskas vyko iš tiesų. Iš karto po paskutinių rinktinės varžybų buvo baigėsi man sezonas ir jau nuo tada pradėjom šnekėti, gal net tą pačią dieną skrendant lėktuvu atgal į Lietuvą. Jau šnekėjau su sporto direktorium Žalgirio, Deividu Česnauskiu, apie galimą persikėlimą į Žalgirį, bet man reikėjo laiko pagalvoti ir aš pasakiau, kad lauksiu kažkokių tai kitų variantų, nes yra dar daug laiko iki naujų metų, o pasiruošimas sezonui prasideda tik tai sausio pradžioj. Ir taip gavosi, kad aš sulaukiu pasiūlymo atvykti į Rusijos pirmos lygos komandą, SKA Chabarovską. Man tuo metu atrodė, kad tai yra gera galimybė, bet nuvažiavęs ten pamačiau šiek tiek kitokį vaizdą. Galima sakyti, kad įvyko nesusikalbėjimas, gal mes nesupratom vienas kito ir aš tikrai tikėjausi kažko tai geresnio. Tai nebuvo pats geriausias variantas pradėti legionieriaus karjerą toje komandoje. Ir grįžau tiesiog į Lietuvą ir nusprendžiau, kad Žalgiris bus kita mano stotelė. Ačiū Dievui, kad neteko pabuvot šalia Japonijos, per ilgas skrydis. Dalyvau treniruočių stovykloj Turkijoje su jais, savaitę pasitreniravau. Kaip ir sutarėm, aš jau turėjau kontraktą ant stalo, bet, sakau, manęs netenkino nei pati komanda, nei sąlygos ir tiesiog nutariau išvažiuoti. Grįžau į Lietuvą dar nebūdamas užtikrintas, kad pasirašysiu su Žalgiriu iki paskutinės dienos, iki paskutinės valandos, galima taip sakyti, laukiau dar skambučio iš Škotijos, nežinau, ant kiek tai buvo realu, ant kiek tai buvo tiesa, bet nesusiklostė ir pasirašiau su Žalgiriu, bet tai tikrai nebuvo grėbimasis, kaip sakant, paskutinio šiaudo, kad čia yra pats blogiausias variantas iš visų. Turėjau dar pasiūlymų iš Rumunijos aukščiausios lygos, bet įvertinau visus pliusus ir minusus ir manau, kad Žalgiris yra geresnis pasirinkimas. Čia nėra taip, kad pasirašytumas su Žalgiriu, aš tikiuosi likti visą gyvenimą Lietuvoje, tai yra turbūt geriausia komanda, iš kurios galima išvažiuoti į užsienį, nes kaip ir sakiau, čia yra Lietuvos futbolo flagmanas ir tokia komanda stebi ir stebi jo žaidėjus, tai aš manau, kad gerai žaidžiant tiek asmeniškai, tiek komandai bus galimybės išvažiuoti į kur kas geresnės komandas. Žalgiryje Modestas įprastai atraminių saugų porą sudaro su La Ligoje pusšimtį rungtynių sužaidusiu Viktoriu Perezu. Jis neslėpia, iš Ispano yra ko pasimokyti. Kiekvieną dieną aš manau, kad mes suprantam vienas kitą vis geriau ir be abejo, kad jis yra labai patyręs žaidėjas. Mes su kiekvieną dieną šnekamės, žinau, kur jis yra žaidęs, kokiam lygyje ir jeigu man reikia kažkokio tai patarimo, turiu kažkokių tai klausimų, tai aš nesikuklinu ir klausiu jo, nes žinau, kad žmogus yra stipriai pažengęs už mane šitoj pozicijoje ir šiaip supratimu lenkia mane visą galvą. Šis sezonas A lygoje žada būti itin karštas, o Žalgiris padarys viską, kad susigražintų šalies čempionų titulą. Būtent tai ir yra didžiausias Žalgirio naujoko troškimas šiais metais. Neturim jokių kitų tikslų, tik tai kaip tapti čempionais ir ko geriau pasirodyti Europoje ir be abejo taurė. Tai tokie yra tikslai, o asmeniniai tikslai yra turbūt kuo daugiau žaisti ir padėti komandai iškovoti tos trofėjus.